Sveiki visi! Ar pasiruošę švęsti kartu su reakcijos žaidimu Tako, kepurė, tortas, dovana, pica? Prisijunkite ir sužinosite apie tikrąjį stalo žaidimų vakarėlių karalių. Tai antroji, jau gerai žinomo kortų žaidimo Tako, katė, ožka, sūris, pica versija, skirta jūsų šventėms, kuri išsiskiria savo naujomis spalvomis, tariamais žodžiais ir atliekamais veiksmais. Padalinkite kiekvienam žaidėjui po 12 arba po lygiai kortelių. Palikite jas užverstas priešais kiekvieną žaidėją krūvelėje. Kaip ir pirmoje žaidimo dalyje, savo ėjimo metu kiekvienas žaidėjas nuo savęs atverčia viršutinę kortelę ir eilės tvarka sako vieną iš 5 žodžių – tako, kepurė, tortas, dovana, pica. Jeigu atverstos kortelės paveiksliukas sutampa su pasakytų žodžiu, visi žaidėjai turi kuo greičiau uždėti savo ranką ant atverstų kortelių krūvelės. Paskutinis tai padaręs, turi pasiimti visas atverstas korteles ir pasidėti jas savo krūvelės apačioje. Tuomet jis pradeda naują raundą nuo žodžio tako. Jei kuriam nors žaidėjui baigėsi kortelės, jis vis tiek ir toliau turi sakyti žodžius tako, kepurė, tortas, dovana, pica, o pamatęs sutapimą su kortomis, ploti per jas ranka. Tik tuomet, jei jis tai padarys pirmas, galės džiaugtis nugalėtojo titulu. Žaidime egzistuoja ir veiksmo kortelės, kurioms atsivertus reikės atlikti konkretų judesį ir tuomet užploti ranka per stalo viduryje esančias kortas. Iš viso šių kortelių yra 3. Beždžionėlė. Viena ranka pakrapšty galvą, o kita plok per stalo viduryje esančias kortas. Vienaragis. Smiliumi rodyk ant kaktos ragą, o kita ranka plok per atverstų kortelių kaladę. Nindzė. Vieną ranką sulenk kampu ir įtempk delną, o kita plok per atverstas kortas. Tako, kepurė, tortas, dovana, pica. Tai linksmas greičio žaidimas, kurį tiesiog privalu turėti kiekvienoje šventėje, nepaisant jūsų amžiaus. Dėl itin lengvų taisyklių žaisti išmokinsite ir didesnę žmonių grupę. Nauji veiksmai ir žodžiai patyrusiems žaidėjams taps naujų iššūkių, o šventiniai motyvai puikiai prisiderins prie jūsų šventės temos. Žaidimas gali puikiai pasitarnauti ir kaip nuostabi dovanos idėja ar kaip kelionių atributas.